все як стрімят. Конкуренти Толіка шкодив. Красоти, штикрують, тричам розяти оболі колу. Розяти не шоком, речом прибіг коні. Посвіжніє для нас? Ta prasme, nesuprantu, kas pradėjo darytis, bet iš vienų batonai. Tai ten batonas dėl to. Nesuovalis atsirado. Ir ta, žinai, trasa sunkėja trečiam ratui. Reikalo, aš sakiau, kad finišuosi prieš dėlę, va čia yra nubaudė mane. Ne, aš klausiu, ar nufinišuosi mane. Reikėjo sakyti ne ir duotų tiesiog, kad ir būtų viską sakė. Aš tai lietuką patė. Ne, tai čia. Tokia jėgainė, ką turi, tai tad ir turi važiuoti. Bekinių važiavai? Tokia jau tokių žarkojų salį. Kur trečiam ratui? Thank you.
buvo labai smagu žiūrėti į tave, tai galėtum nors trumpai papasakoti savo įspūdžius, kaip tau šiandieną sekėsi važiuoti. Tai viskas prasidėjo gana intensyviai, žinojom, kad bus daug balų, visko, tai stengiuosi laikytis priekyje. Tai pirmam rate daug pauzų, visi nori būti priekyje, tai kažkaip ten pakankamai tempas nebuvo labai didelis, bet sakau, tik saugojom pozicijas, o antram rate pavyko atitrūkti. Trysia, bet po to ten išgriuvo Hebra, vienas atsiliko mano komandos narys ir tada likau 35 km vienas, tai antrą ratą labai save varžiau, kad užtektų ir trečiam, tai galvojau, kad jeigu pasivys antram rate, kad buvo gana tikėtina, tai būsiu dar pakankamai gyvybingas, bet kadangi jau kaip pravažiau, jau žinojau, kad liko tik 20 km, tai tada spaudžiau kiek eina ir manau pasidariau visai neblogą atlaukį. Tai taktika buvo jau pasidaręs iš anksto, suplanavęs kaip važiuosi ir ar pavyko ta taktika, jeigu buvo jis tą suplanavęs? Nu tai visada kažką planuoju, bet viskas vyksta dinamiškai ir niekada ne pagal planą, nes ar griūtis, ar kažkoks techninis nesklandumas, ar komandiškai kažkas nukrenta, bandai palaukti. Tai truputį gal tikėjausi vėlyvesnio to atitrūkimo, bet jau kaip gavosi, taip gavosi, jau atitrūkau, tai reikėjo dirbti į galą. Ir dirbai, ir žiauriai nuvažiavai, ir mes stebėjom, matėm, analizavom ir labai labai tave palaikėm ir kaip matėm, nepasirijo tavęs ir tu tikrai su dideliu atotrūkiu užimėjai pirmąją vietą. Nu jo, smagu ir dar smagiau, kad komandos draugas jaunasis mūsų talentas antras buvo, tai gal net galiu labiau džiaugiuosi, nes jam tikrai reikėjo tokio proveržio, kuris pajaustų, kad gali ir manau, kad tikrai gali važiuoti taip pat kaip aš, o gal net galiu. Na, o dar kitas, sveikinam be abejo jaunąjį talentą, o kuri tau vieta buvo pati sunkiausia važiuojant šiandieną? Ar ratas galbūt? Gal antras toksai, nes nežinai dar kiek čia tos veikatos liko, dar žinai, kad labai daug važiuoti ir kai reikia vienam spausti, tai toksai pakankamai sudėtinga, bet žinoma visi tie tešlynai, nes vienam rate tu radai vieną trajektoriją, atvažiavai kitą ratą, jau ten tos trajektorijos nėra, viskas tiesiog išdraskyta, tai tiesiog reikėjo ieškoti naujos. Trečiam rate ten iš jūsų atvažiuoju, tai buvo vietų, kur tiesiog įsmigau ir buvo greičiau nušokti ir pradėti važiuoti, bet visiems turbūt pačios sąlygos. Jo, sąlygos šiandieną buvo permainingos, iš pradžių ryte švietė saulė, o kada jūs startavote, atėjo debesis, vėjas pradėjo ir į antrą ratą, ganėtinai buvo smarkus lietus, aš nežinau, kaip trasoje. Ar tai trasa nuo to nukentėjo, ar tau padėjo būtent tai, kad galbūt trasa buvo šlapesnė, košas atsirado, galbūt kažkas tai buvo kitaip? Aš manau, tas lietus kardinaliai sąlygų nepakeitė, jau ten to drėgmės buvo pakankamai ir prieš tai prilyta. Ir miške baisiai nesijautė, gal žvirkeliuose, kai išlyzom, tai jausdavosi, kad lyja, bet jau kai visas baisus, tai ten nėra didelio skirtumo. Svarbiausia startą norisi, kad neišvažiuotum labai su šalės, o po to jau per šių būtų laivoj, tai nėra labai. Ir Eimantai, aš matau, kad tu jau dabar iš tikrųjų su šalės, netgi iš klubos šiek tiek mėlynavosios ir toksai netgi krataisi, tai galbūt aš tau palinkėsiu, kad tu nesušaltum, ar tau šalta? Jo, biškį jau. Dingo šiloma kūno, tai jau reikia atraustis ir persirengti ir lauk podiumą. Jo, tai mes tavęs lauksime ant podiumą, dar kartą sveikinu tave, sveikinam visus sportininkus, sveikinam tavo komandos narį ir ačiū labai už šios gražius žodžius. Tai iki pasimatymo ir nesušalo. Lietuvos čempiono mašinėliais, tai tas duoda papildomį postumį ir treniruotis ir rodyti gerus rezultatus, tai labai džiaugiuosi, kad turiu gerą formą šią dieną ir galiu parodyti, kad gerus rezultatus. Trasoje čia susidomėjome, matėme griuvimų, kritimų ar buvo pavojingų vienų rinktelių? Jo, labai daug iš tikrųjų, nes ypač pirmam rate, tai pagrindinis darbas yra neišeikvoti per daug energijos ir neįsivelti jokį griūtį, užtyrį kažkurį ir antaras nesuvaldom, nes po to labai sunku, tai reikia išnaudoti energiją ten, kurios nereikia, tai
pirmo rato tikslas toksai tiesiog pravažiuoti, pasižiūrėti trasą ir žinoti, kas tas laukia toliau. O nuo antro rato prasideda gan rimtos varžybos. Tai tą ir padarėm, tik įvažiavę į antrą ratą, padarėm pabėgimą, o po to tiesiog vėlgi buvo griūtis, dar kažkas ir likau vienas ir tiesiog nebuvo kelio atgal. Jau turėjau kartą, tai reikėjo dėl varžybos. Žiūrėsim, iš tikrųjų dabar pakankamai esu pasinešęs į visokias kalnų varžybas, važiuojam truputį Lenkiją, šiandien buvom Afrikoje. Tai žiūrėsim, bet manau, kad visada mūsų komandos prioritetas yra maratonų taurėje. Tai manau, kad dalyvausim, plus turim dabar pirmas dvi vietas, tai todėl nepradės to darbo labai tik galo, bet dar labai ilgas sezonas. Dar Ignalina ir Vilnius, jo, tai irgi labai sunkios trasos, tai tikrai dar viskas gali kardinaliai pasikeisti. Na ir ta paskutinis klausimas, dariuosi tos namų darbos apie tas Afrikos varžybos, pirmasis visus namų darbo paskui, kaip čia sako, kaip Dakaro ralis, ir ten per etapą kokį įspūdį paliko. Tai iš tikrųjų tai yra pasaulinio lygio varžybos, tai būtų kalnų varžybų kalendoriuje yra numeris vienas, nieko aukščiau nėra ir susirenka nuo pasaulio čempionų iki Europos čempionų, buvusių olimpiečių ir taip toliau, tai toksai visas tas sąstatas labai įspūdingas, varžybos irgi turbūt nieko sunkiau pakolkais nesuvažiavęs, nes varžybos 8 dienas vyksta. Tu turi ir savo dviratį pats pasižiūrėti ir persikrausti ten iš vieno to palapinių miestelį į kitą gyveni palapinėse. Tai tas atsistatymas toks gana sunkus, tos sąlygos gana sudėtingos, nes naktį būna 10 laipsnių, dieną 40, tai labai viskas keičiasi. Tai, bet įspūdį paliko labai gerą. Pasirodyti mums irgi pavyko pakankamai gerai, ko tikėjomės, tai manau, tą ir padarėme, o po to, žinoma, mes, kaip sakau, esam mėgėjai su profesionaliu požiūriu, dirbam standartinius darbus ir tik laisvalaikį treniruojamės, tai kažkam daugiau reikia turbūt auginti pamainą, kuri galėtų rimtai treniruotis, bet tam reikia labai didelių išteklių, nes pats biudžetas varžybų yra tikrai kosminis, kuriam ruošimės 2 metus. Tai džiugu, kad viskas pavyko, bet gal kada teks dar grįžti. Ačiū, sėkmės. Ir pirmoji vieta šios dienos geriausias rezultatas. 2 valandos 27 minutės ir 19 sekundžių. Eimantas Gudiškis, pirmoji vieta, sveikiname jį. Nepagailėkim, o kokis metų. Ir pirmoji vieta, Eimantas Gudiškis, pirmoji vieta, šios sekundės, ir trečioji vieta, Artūras Kazakevičius. Vau. Pakila. Bet negailėkit apokis menus, tai parodė geriausią laiką. Mm-hmm.